Nerimaujate dėl pokyčių? Galvojate, kaip sutaupyti? Su Baltikum tai paprasta. Sumokėkite už Baltikum paslaugos avansu, už kiekvieną mėnesį suteiksime jums nuolaidą. O jūs negausite jokių sąskaitų. Ir Baltikum paslaugomis net iki 2 metų naudosite pigiau. Sumokėkite dabar ir būkite ramūs dėl ateities. Baltikum, jei norisi pigiau. Sensacija, 2 įvartis! Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Laida Reidas pristato uždaroji akcinė bendrovė Europola. Labas, čia Reido Eteris. Šiandien įvykių daug, mes stengsimės jūsų nenuvilti, tad šiandien laidoje matysite. Vieną pirmadienį apie 7:30 Klaipėdoje kažkada avaringumu garsėjusioje Vingio ir Smiltelės gatvių sankryžoje susidūrus 2 automobiliams sužeistas vienas žmogus. Abiems automobiliams degė žalias šviesoforo signalas, automobilio Audi 6 vairuotas Paulius suko į kairę ir nepraleido tiesiai važiavusio automobilio Volkswagen Charan. Taip, iš tos pusės važiavau, norėjau pasukti šitą į Vingio gatvę. Taip. Anksčiau būdavo papildoma sekcija. Būdavo, Ir varėžas mane automobilis pravažiavo, aš matot, nebespėjau. O tai ne vietinis esi? Vietinis. Vietinis? Taip. Tai tau geriau, kad būtų sekcija, kad būtų? Taip, nu žinoma, jau buvo padarę sekciją, buvo išvengta jau kiek avarijų, o dabar paėmė, vėl nuėmė, kaip matom. Nu, supratau, žodžiu, tau sekcija padėjo kažkaip tai vairavimą. Kaip ir buvo vietrungės padarė, pažiūrėkit, kad negalėtų parvažiuoti iš priekio automobilį ir iš vis jokio avarijų nebėra dabar. Po susidūrimo abiejose automobiliuose iššovė oro pagalvės tik Volkswagen Charan automobilį, šis saugos priemonės skirta vairuotojui, nesuveikė. Tad 54 metų Andrėjus išvežtas į ligoninę. Vyriškis nuo saugos diržo patyrė kairę raktikaulio traumą. Avariją sukėlęs Paulius savo kaltės dėl incidento neneigė, jis buvo blaivus, nes važiavo į futbolo treniruotę. Trečios futbolo lygos komandoje žaidžiantis vaikinas svarstė, kad anksčiau buvo geriau, kai sukantėms į kairę Smiltelės gatvės į Vingio gatvę buvo įrengta papildoma šviesoforo sekcija. Po to ta sekcija dingo ir avarijos šioje vietoje vėl atsirado, teigė jaunuolis. Išbėgusius tepalus ir pažiūrusias mašinų šukės surinko ugniagesiai gelbėtojai. Sudaužytas mašinas iš avarijos vietos išvežė techninės pagalbos automobiliai, o Klaipėdos kelių policijos biure dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Šilutės plente automobilis Mazda smogė į Naujutėlaičio Renault Twingo galą. Ir ne šiaip Naujutėlaičio, o vos 2000 km nuvažiavusio, o pilta dėl vienos priežasties. Kažko priekyje susidarė spūstis. Vienas sustojo, antras sustojo, netgi Renault sustojo, nes padangos naujos, o Mazda nesustojo. Visi gyvi sveiki. Bet šitoj vietoj. Neužkišo mašina. Čia tik per gerai, kad tik tai tiek mažai. Ta prasme... Čia buvo gal 3 ar 4 mašinos, aš spėjau už vienintelę sustabdyto, jis nespėjau, nes čia buvo gal eilė visą, kažkas užkišo ten priekį. Ten ko gero pripėjo, aš nesuprantu, bet tokiu metu... Čia kažkur tai kažkas sugrįvavo, nežinau. Supratau, bet... Man irgi tas vien spėjo išsiukt, būt irgi dar. Nes čia taip staigiai kažkas priekį sustabdė, kad čia iš viso, aš net nesureagavau, bet nuspėjau dar sustoto, žmogus ir nespėjo. Supratau. Tai 6 mašinos. Bet tai kaltė aiški iš tikrųjų yra. Taip, nu mano kaltė. Taip. Taip. Aišku. Deklaracijas turit? Per avariją sužeistų žmonių nebuvo, nors pilta taip, kad atsiknojo Mazdos variklio antvažas nevaikiškai. Ir istorija buvo apie tai, kad nesvarbu, kaip tu jautiesi automobilius raute. Tačiau visada turi stebėti priekyje važiuojančios mašinos uodegą. Ji gali tau kirsti. Tiksliau, kirsti tu ją taip, kad maža nepasirodys. Netoli Rimkų, šalia šio ironiško plakato, policijos pareigūnė Laura stabdė krovininį automobilį, įtarusi, kad jis važiuoja pasibaigus techniniai apžiūrai, o sustabdė girtą pilietį. Vairuotojas važiavęs po darbo į bazę buvo girtas. Kokios problemos? O kur pasigėrėt? Va.
Nesvarbu, kad jam nustatytas lengvas girtumas, vėliau jis paaiškins, kad pusę 10 ryto jis su draugais išgėrė bambalį alaus. Išvakarėse, tai yra pirmadienį, buvo gėręs taip pat. O štai dabar darbo pabaigoje bas ir priputė. Ir negerai, kai pusgirčiai vairuotojai dar vaikšto su savo firmos logotipu ant nugaros. Gal ponas ir gali pakonsultuoti, kaip sutaupyti šilumos energijos klausimų, tačiau niekas nepatars, kaip geriau sutaupyti kelyje. Ir kita istorija girta, labai girta ir gėdinga. Vieną trečiadienį Klaipėdos rajono policija gavo pranešimą, kad Kretingalės parduotuvėje apsilankė girtas kaip dūmas pilietis, bei nusipirkęs butelį degtinės, keksiukų ir konservų dėžutę, ketina išvažiuoti iš parduotuvės automobilių stovėjimo aikštelės. Per radio ryšį tai išgirdo kabinete buvęs Kretingalės apylinkės inspektorius, išbėgęs iš seninijos pastato, kuriame yra jo darbo kabinetas. Inspektorius pamatė, kad iš aikštelės išvažiuoja ir link Klaipėdos pasuko automobilis Volkswagen Passat, apie kurio vairuotoją ir buvo pranešta, kad jis vairuoja neblaivus. Labą dieną. Įkvėpku. Pučiam. Stipriau. Labą dieną. Mes pažįstami? 197 pons. Jūs rezultatai. Jums kodėl. Pons bėgot nuo savų, ar kaip čia buvo dabar? Stabdamas. Ale, kad pavairavot jūs čia? Jūsai kol kas, nekalba to aš. Blokuota mašina buvo. Jo, mano, čia aš jau užblokavau, va kaip tas čipas stovi toj vietu, o jis atbulinė pavarą pavažiavo mane ir bandė įsukti savo kiemą. Į savo kiemą, o kuris įstabdomas buvo? Ties parduotuvė, Klaipėdos gatvė. Tai visi važiavimo faktai, viskas yra? Jo, su šiukurėlės, su garsinės rėmės. Ir čia jo vat yra pavažiavimas, jo pavažiavimas? Jo buvo atbulinė pavarą, išvažiavo į priešingą eismą ir mane aplenkė, bandė važiuoti savo kiemą. Čia jisai gyvena. Ši čia, va čia. Supratau. Jau įpersakiau. Pavytas jūros gatvėje Volkswagen Passat vairuotojas įjungė atbulinę pavarą, vėl išvažiavo ant kelio ir per kairę pusę bandęs aplenkti policijos automobilį. Staigiai pasuko į savo namo kiemą, tačiau užkliuvo už policijos visureigio bamperio, supratęs, kad įkliuvo vairuotojas, staigiai atsidarė butelį degtinės ir godžiai gurkštelėjo skysčio. Pasirodo, kad automobilio Volkswagen Passat vairuotojas tai 69 metų kretingališkis Vytautas, sovietmečiu dirbęs milicijoje ir buvęs Kretingalės apylinkės inspektoriumi. Nepriklausomybės metais dirbęs Klaipėdos rajono policijos komisariato būdinčioje dalyje. Dabar vidaus reikalų sistemos pensininkas. Piliečiui nustatytas vidutinis girtumo laipsnis 1,97 promilės alkoholio. Jis ant dokumentų pasirašyti atsisakė, jam sėdint pareigūno automobilyje Nissan ant galinės sėdinės kažkas pasivaidano, tai puolė smaugti pareigūną sėdėjusi priekinėje keleivių sėdinėje ir pilčiusi dokumentus. Po šio akibrokšto neramus pilietis buvo pasodintas į to pačio automobilio skyrių nuo salono atitverto plastikinių langų. Ir kita istorija labai girta. Labai. Policijai buvo paskambinta ir pranešta, kad iš Kalnupės gatvės į Minijos gatvę pasuko visiškai girtas automobilio Renault vairuotojas. Jis nuvažiavo gal porą šimtų metrų ir buvo sustabdytas policijos patruliu. Na, panulis buvo labai girtas. 2,90 promilės alkoholio. Kiek pučiam, tiek ir vėjus šnekam. Labą dieną. Labą. Norėjau pažiūrėti žmogų, kuris apie 3 promilės pučia vidurį dienos. Ką pamatai? Nu, pamačiau. Labai gerai. O jūs, atsiprašau, vairuotojo pažymėjimą, dėl ko esat praradęs? Toks nekuklus klausimas bus. Ai, dėl to, kad aš tai nepasakysiu, pasitraukiu. Sėskite. Dėl ko? Ką? Dėl to pačio? Ne. Ne dėl to pačio? Tai vairuotojo pažymėjimas šiaip yra atimamas už girtumą, suprantu. Pastaviu, gal yra atimamas? Ne, nu, supratau aš jūs. Mhm. Spalva graži sportbačių. O dabar šiaip važiavot ir sustabdė? Nu tai taip sakau, ką aš nieko nesakau. 2.90, man 3 valandą dienos, 2.90, nu. Aš nieko nevačiavau, aš norėjau dujų pripilti. Ai, dujų pripilti? Šį čia sankryžą, va čia stovėdamas. Ja. Čia dujovežys turėjo atvažiuoti? Ne, aš pamačiau, kad mane jau pradėjo, aš čia atvažiavau. Ai, bet atvažiavote, taip? Su tybė pajatų. Su panetna. Pinigų turim, baudom, viskas svarkoj. Ačiū Jums, ponas, gražiai pašnekėjom. Gero Jums gyvenimo. Iki. Dar kažką norėt pasakyti, atsiprašau? Ką? Kažką norėt pasakyti? Nes pavogus, sakyti, aš nebūtų.
Nesupratau, kaip sakėt? Sankryžą nuo tais pavok. Sankryžą nuo... Iš manęs pavok sankryžą? Nu, tai jo, nespėsiu ten atgal pigiai. 2,90 ir ką mes šnekam? Nu... Nu, tai aš nesakau, kad aš nesakau. Taip va. Gerai. Girtas bet teisų ir avarijos nepadarė. Svarbiau tai, kad ko neužmušė, dabar sulaikė. O kas kitą kartą sulaikys, jeigu proto neužkapeika? Girtas ar dar girtesnis? Ir nesvarbu, ar girtesnis. Gali būti ir blaivesnis, kad sukeltum avariją. Štai Liepų ir Danės gatvių sankryžoje Volvo išvažiavęs iš Šaltinės gatvės nukirto taksi automobilį. Jauno Volvo vairuotojo. Organizme rasta apie promilę alkoholio ir lengvai sužeistas taksi vairuotas. Štai jums ir pavyzdys, kad ratai taip padidinto pavojingumo ginklas, ypač kai esi girtas. Na, girtoka pirmoji laidos dalis išėjo. Ar bus tokia pati neblaivi ir antroji dalis, pamatysime po reklamos. Reklama ir anonsai turi šventą vietą mūsų eteryje, o po to laidoje matysite. Po reklamos vairuosime kitaip. Reidas apžvelgs staiga pasikeitusias kelių eismo taisyklės. Girtas taksi vairuotojas sudaužė 3 mašinas, sužeidė keleivį. Na ir kaip mes be jūsų ir mūsų rubrikos filmuoja reido reporteriai. Visa tai ir dar daugiau jo po reklamos. Nerimaujate dėl pokyčių? Galvojate, kaip sutaupyti? Su Baltikum tai paprasta. Sumokėkite už Baltikum paslaugos avansu, už kiekvieną mėnesį suteiksime jums nuolaidą. O jūs negausite jokių sąskaitų. Ir Baltikum paslaugomis net iki 2 metų naudosite pigiau. Sumokėkite dabar ir būkite ramūs dėl ateities. Baltikum, jei norisi pigiau. Sensacija, 2 įvartis! Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Reklama parodyta visa, anonsai prasukti visi, tad dabar mūsų laikas. Reidas, antroji dalis. Keista diena spalio 11, šeštadienį įsigaliojo keli nauji kelių eismo taisyklių punktai. Greitkeliuose iki 120 km per valandą vasarą, bei iki 110 km per valandą žiemą padidėjo leistinas greitis. 4+, bei elektromobiliams skirtos eismo juostos įteisintos ne tik Vilniuje. Tačiau kol nebus ant kelio nubrėžti simboliai 4+, ir elektromobiliai, tai Klaipėdoje negalios. Keleivinio transporto juosta galės važiuoti tik keleivinis transportas. Labai svarbus pakeitimas vairuotojų laukia susivokiant, kad prie šviesoforų dabar teks mąstyti kitaip. Nuo šiol, šviesoforinėje sankryžoje, sukdami į dešinę, kur veiksmą leidžia žalia rodiklė lentelėje, vairuotojai privalo sustoti. Būtent pastarasis punktas ir suvels, ir jau suvėlė mūsiškius. Klaipėdos gatvėse stebimi vairuotojai nežino naujosios taisyklės. Anksčiau sankryžose, kurio prie šviesoforo signalo buvo patvirtinta lentelė su į dešinę nukreipta žalia rodiklė, vairuotojams buvo leidžiama sukti į dešinę ir degant rodžiamam šviesoforo signalui. Visi žinojo, kad lentelės rodiklė prieš šviesoforą yra bejėgė ir nebuvo tų avarijų tiek jau daug, kaip aiškinama. Tačiau nuo praėjusio šeštadienio, prieš įvažiuodami į sankryžą degant raudonai šviesai, visi privalome sustoti prieš kelio ženklą stop arba stop liniją. O jeigu jų nėra, prieš pėsčiųjų perėją ar šviesoforą. Pradėti važiuoti galima tik įsitikinus, kad tai daryti bus saugu. Nesustojęs vairuotojas būtų baudžiamas taip, tarsi važiuotų per draudžiamą šviesoforo signalą, gautų 100-300 litų baudą arba nuo mėnesio iki pusės metų atsisveikintų su vairuotojo pažymėjimą. Žiauroka bus mėnesį sustojus ką prie stop linijos. Įsivaizduoji, nesustoji prie stopo ir teisim statę. Netgi ne ate, o sudiev. Kita vertus, jeigu nėra stop linijos, tačiau tu nesustoji, tai bauda tiesieks 20-40 litų. O šiaip po 5 metų žaliųjų rodiklių bus visiškai atsisakyta. Reidas nuo komentarų susilaikys. Dabar apie dviračius. Naujose taisyklėse aiškiai parašyta, kad dviračių vairuotojams draudžiama važiuoti pėsčiųjų perėjomis. Taškas. Jokių interpretacijų apie eismo intensyvumą. Buvo mašina, nebuvo. Privažiuoji pėsčiųjų perėją su dviračiu, būk malonus, nulip nuo dviračio, tap pėsčiuoju, stumkis dviratį. Tai tada tokių vaizdų savo ekranuose neišvysime, kai šių metų birželio mėnesį statybininkų prospekte per 10 minučių buvo partrenkti 2 dviratininkai. Abu per perėją važiavo, o nesumė dviračių. Akivaizdu, kad tapti pėsčiuoju yra saugiau. Iki šiol taisyklės leisdavo, kad dviračių takas
neįrengtas, o kelkraštis netinkamas, važiuoti važiuojamosios dalies kraštinė dešinė eismo juosta, kur čia jos dešiniojo krašto. Nu dabar bus leidžiama važiuoti ir šaligatviu. Tik reikia įsidėmėti, kad numušus pėstįjį visada kaltas liks dviratininkas. Jokių interpretacijų. Nes atsirado punktas aiškiau reglamentuojantis dviratininkų ir pėsčiųjų darbinius santykius. Nuo šiol važiuodamas kelkraščių, pėsčiųjų ir dviračių taku ar šaligatviu dviračio vairuotas privalės duoti kelią pėstiesiems. Taigi labai aiškus atsakomybės klausimas. Jei kelyje pėsčiųjų ar dviračių take ar ant šaligatvio įvyks susidūrimas, visais atvejais kaltas bus dviratininkas. Toks reikalavimas atsirado, kad būtų išvengta avarijų, kuomet pėsčiasis staiga pakeičia savo ėjimo kryptį. Ir vis tiek keista diena pasirinkta mūsų sąmoniai apversti spalio 11-oji. Kelyje į Palangą, beje, į kurią važiavo nuvirtusios Fiat Pandos vairuotojas, jau buvo šlapia, jau rudo. O ir žvėris nematytas išbėgo į kelią, ir Fiatas nusirito kulviršys nuo kelio ir laimingai pakibino medį. Nežinau, kas iš oto, tikrai nepamenu ir bandžiau išvengti. Ir tada, manau, aš kadangi greit sukau vairą ir tada stengiuosi, kurio vairas, va taip, va, susimėčiau ir kliuoviu. Antrajuose važiavai pat? Jo, antrajuose. Antra juosta. Jo, ir tada greit bandžiau, važiavau tą čia į kelią, bandžiau dar užniuoti, bet strinkiau medį ir apsiverčiau. Čia dūmai, gesintuvų, ką, užsidegė buvo, užsikūrė buvo? Jo, tai vyrai čia sustoja buvo. Aha. Vyrai sustoja greitai, apvertė maštą, žiūri bruseną, tai su gesintuvų greitai uždėsinam, atjungiam akumuliatorių. Čia šitose Fiat Pandose kažkada vairo stiprintuvų nebuvo, šito yra? Nėra. 24 metų vairuotojas per avariją nenukentėjo, tačiau policininkai vis tiek jiems surašė protokolą už avariją, nors nežymiai apgadintas tulpelis, tačiau vis tiek apgadintas, o ir mašina priklauso neapvirteliui. Šiaip laiminga pabaiga, nes medžiai labai jau drūti pasitaikė, šalia kurių įsirangė panda. Antradienį apie 7 val. Vakaro Klaipėdos policija gavo pranešimą, kad Jūrininkų ir Laukininkų gatvių sankryžoje per avariją sužaloti 3 žmonės. Atvykus policijos pareigūnams, situacija pasirodė ne tokia dramatiška. Buvo susidūrę 3 automobiliai ir sužeistas vienas žmogus – taksi keleivis. Raudona, laukiam žalį šviesoforą. Aha. Antrojostai. Antrojostai, tai aš gavau 2 smūgius. Aha. Čia mes interesu mane. Atstuvėjau. Irgi, paskui, žodžiu, nu... Žodžiu, stovėt prie raudonas dega, stovit, atvažiuoja ir be stabdymo, be nieko jums įvažiuoja. Ir aš dar pažiūrėjau, liktai iš galo nieko nėra. Žiūrėjau, tas smūgis toks, netikėtas. Mhm, supratau. Kiek pons vairuojat metų, kiek vairuojat pats? 60? 40. 40? Nuo 67. 70. Nuo 77. Čia prašau, nuliai. Taigi automobilio Mitsubishi vairuotojas Vytautas Jūrininkų prospekte sustojo prie raudono šviesoforo signalo, už jo sustojo automobilis Mercedes-Benz Vito, o tuo metu nuo Taikos prospekto pusės atskrėjo taksi automobilis Mercedes-Benz ir be stabdymo pastangų atsitrenkė į prie šviesoforo stovinčius automobilius. Po susidūrimo su stovinčiais automobilis, taksi automobilis atsidūrė ant skiriamosios juostos. Ir tai dar ne viskas. Atvykus kelių policijos pareigūnams paaiškėjo, kad taksi vairuotojas juozas yra neblaivus. Kažko ilgokai laukia. O ko čia reikėjo ir tikėtis, kad jūs esat neblaivus? Ir tai buvo aišku. Tai kaip pons bus dabar? Kur važiavot? Matėte visi? Važiau parvežti. Ką parvežti? Pamainą važiau parvežti. Pamainą? Kaip pratau. Lengvas girtumo laipsnis, tačiau pagirios bus sunkios, mat taksi automobilio keleivis Renatas dėl krūtinės traumas buvo išvežtas į ligoninę. Klaipėdos kelių policijos biure dėl šios avarijos pradėtas tyrimas, įvykio vietą sutvarkė ugniagesiai gelbėtojai, o taksi vairuotojas juozas turėjo išeiginę dieną. Bet dėl kažkokių priežasčių darbo grafike jis nesutiko ilsėtis ir vakare išėjo į darbą. Rubrika filmuoja reido reporteriai pradėsime nuo nardymo Šilutės plente. Iš trečios į pirmą ir iš pirmos į trečią. Ir kas pasakys, kad tai ne nardymas? Kas tai paneiks? Taikos prospekte BMW skrieja eismo juosta pažymėta A raidė ir ne B. A raidė reiškia keleivinio transporto eismo juosta, o B juostų apskritai nėra. Yra tik A, Neniškio ir Poškos vardo juosta. Ir viskas. Jeigu neveži 4 darbininkų mašinoje ir nesi Vilniuje, tai nėra ko ten lysti. Ir čia vėl nardymas Taikos prospekte. Ir vėl kas pasakys, kad tai ne nardymas. Iš trečios eismo juostos į pirmą, į A juostą. Ir niekur aš nesitrauksiu, aš tipo keleivinis esu. Netrukus pamatysite itin įžūlų visureigio pavairavimą Tilžės gatvėje. Iš pradžių užsirašom numerkus EJB988, o toliau pažiūrim, ką anas padaro. O padaro štai ką. Iš dešinės eismo juostos
kurią galima važiuoti tik tiesiai, suka į kairę kitiems per šonus parvažiuodamas. Liepų gatvės ir Šiaurės prospektų sankryžoje kartais būna šiokio tokio chaoso. Tai negana to, kad kažkas bando apsisukti, stumiamas iš galo. Po to, kuris važiuoja tolyn degant raudonos šviesoforo signalui, dar atvažiuoja kitas raudonas ir užlenda visiems prieš nosį. Žiūrėk, kaip aš moku. Priestočio gatvėje netrukus šaus vienas iš pirmos juostos į kairę. Na, taip vairuojant geriau jau įmonės logotipo, tegu nesimato ant mašinos šono. Vis tiek pričiups, o ir prieš bendradarbius bus gėda. Ir tos alus tada kažkoks prieskas pasidaro. Panaši situacija nufilmuota ir Kaune, ten, kur gimė reido autorius ir prabėgo jau nerūpestinga vaikystė, paauglystė bei jaunystė nekalta. Jonavos gatvėje iš pradžių atkiša vieną savo subinę sukdamas į kairę, o pasukęs, ką nas nori padaryti, blaivas taip nepavairuotų. Ne. Šilutės ir Debreceno gatvių sankryžoje sukant į kairę, jeigu atvažiavai Debreceno gatvė, tai jau reikia savo teritorijų laikytis, nėra kolisti į gretimą juostą. Čia tas atvejis, kaip mes dideli, mums ir taip blogai. Vilnius, Savanorių prospektas. Diduk, leiskite paklausti, kur jūs čia važiuojate? Na, atsakymas geras, jūs važiuojate tiesiai. Bet kodėl tai darote degant raudonam šviesoforo signalui, ką? Reidas nesupranta, nes kelintą kartą iš eilės gauna vaizdelius iš Šilutės plento, kur ne pirmą ir ne antrą kartą atsiduria prieš eismą važiuojančios mašinos. Atvažiavusios velniai žino iš kur. Na žmogau, iš kur tu čia atsiradai, ką? Tavo numeris ADS 258. Pažiūrėk savo numerius, žmogau. Komisaras, kaip visada šią rubriką žiūri, pasiėmęs kotelį ir užsirašinėja numerikus mūsų. Ir aišku, savaitės pairavimo autorius visureigio vairuotojas, kuriam Liepų ir Šiaurės prospektų sankryžoje eismo kryptis negalioja, stop linija ir ištisinio ženklinimo linija negalioja, ir aišku, šviesoforo signalai jam negalioja taip pat. Na, žmogau, tu laimėjai, bet Baltiko marškinėlių tu negausi tikrai. Ačiū, kad buvote su Reidu, na, o mes rodome serialą Transporteris, trečioji serija, būkite aplankyti su Dėv. Monika, ir tau gero kelio. Laida Reidas pristatė uždaroji akcinė bendrovė Europola.